Sveiki, esame Klaipėdoje. Esam todėl, kad Durbė įvyko ne Latvijai, o įvyko Žemaitijoje, netoli Klaipėdos. O pradžioje Mindaugas 1253 metais padovanojo štai šitas nuostabės Nemuno žiotis popiežiui, Teutonų kryžiuočių ordinui. Ir žemaičiai nuo to laiko bandė atsiimti Klaipėdą. Tada teutonai surinko visą milžinišką savo galią iš visos Europos, iš Jeruzalės, iš pažadėtos žemės. Visi susirinko 1260 metais Mėmelio pilyje. Štai va toj pilyje susirinko apie 8000 kryžnešių. Tuo metu tai buvo sala. Ir jie visi patraukė į Jurbarką, nes žemaičiai apgavo juos. Jie pajudėjo link Jurbarko, kuris yra toj pusėje. Ir kai kryžiuočiai išvyko iš Mėmelio pilies, žemaičiai iš tai tos pusės surinkę savo rinktinius karius, va ten matot bažnyčios bokštą tavo tokį. Tai yra Danės upė. Iš tos pusės žemaičių 4000 karių susitelkę prie Durbės pradeda judėti link Klaipėdos. Kryžiuočiai sužinojo, grįžta iš Jurbarko. Ir mūšis įvyksta Durbės Žemaitijoje prie dabartinių Darbėnų. Nieks neskaito knygų, nieks neskaito istorinio konteksto, bet jeigu jūs paskaitysit, jūs pamatysit, kad geografinė logika, karinė logika ir pagaliau archeologinė logika kalba apie tai, kad Durbė tai yra dabartiniai Darbėnai, tai yra Žemaitija. Ir jūs esate tie, kurie laimėjo Durbės mūšį. Varom dabar pažiūrėsim tiesiai į Durbės mūšį, neiškarpytą. Pirmą kartą po kelių šimtų metų mes pagaliau atradome tą vietą, nes nuo mūsų ją slėpė. Vienas kunigas tik tai 1931 metais, Žadeika berods, pasakė, kad Durbė vyko Latvijai. Ir tokiu būdu paslėpė tą tikrąją vietą, kuri archeologiškai patvirtinta, kad tai ir yra Durbė. Varom visi kartu, pažiūrim ir keičiam mūsų istoriją. Būkime tie didvyriai, kurie didžiuojasi savo protėviais. Esame Darbėnuose ir vienas iš upelių yra Durba ir Dubupis. Tai ta Durba, prie jos važiuosime, bet jeigu jūs pasižiūrėsit nuo tos upės pavadinimo ir miestelio Darbėnų pavadinimas, todėl du, matote? Du. Todėl Durbėnai senąja kalba. Ir carinėse žemėlapėse taip pat Durbenai parašyta. Tai va mes esame prie upės, kuri tiesiogiai įtakojo Durbės mūšio pavadinimą. Varom į vietą prie kryžiuočių išsilaipinimo taško. Ir esant dabar išsilaipinimo vietoj, akmena tai yra ta pati Danė, tai yra du keliai, arba tai galėjo būti laivais, nors mano spėjimas tai turėjo būti palei upę. Ir kodėl būtent šitoj vietoj? Todėl, kad jeigu mes žiūrėsime, kryžiuočiai mini, kad buvo paėmę įkaitais vaikus ir vaikus, ir žmonas buvo paėmę tų kuršių, kurie sutiko kartu dalyvauti su kryžiuočiais. Ir Kretingos įpilties greičiausiai kuršiai ir buvo. Aplink Klaipėdą, palei Danę, visi piliakalniai buvo sudeginti Šventosios Romos imperijos kryžiuočių tarp 1250–1256. Ir praktiškai vienintelė vieta, kur buvo neužimta, yra būtent šita erdvė, tai yra dabartiniai Kašučiai. Iš tos pusės kryžiuočiai turėjo atvykti arba laivais, arba kartu laivais ir žirgais. Ir šitoj vietoje yra sala. Šitoj vietoje pasidalina upė Danė į dvi dalis. Ir už mano nugaros yra milžiniškos šventyklos, milžiniški pilkapynai aplink Kašučius. Ir šitoj vietoje yra netgi išlikusi iš gotiškų laikų, iš iki krikščioniškų laikų šventiklėlė, kurią Gaspadorius Julius prižiūri. Irgi galite atvažiavę visą laiką aplankyti. Štai va tenai matote. Yra ta senoji atšaka, viena iš atšakų. Tai yra sala. Mes dabar iš tikrųjų stovim senoviniai saloj, kuri turėjo būti užblokuota akmenimis, ir čia visur upėje yra išlikę tie akmenys. Ir tas, kas išdavė, arba kas buvo apgautas, tai turėjo būti karalius Mindaugas. Todėl, kad Mindaugas, būdamas Livonijos ordino popiežiaus pavaldinys, greičiausiai jam buvo nutekinta apgaulingai informacija apie šitoj vietoj susitelkusią kariuomenę žemaičių, kuri ruošėsi pulti ir atsiimti Mėmelį, tai yra Klaipėdą. O tuo metugi kryžiuočiai buvo apgulę Jurbarką ir vienintelis kelias, pats greičiausias, ir buvo šitoj vietoj. Tai va šitoj vietoj
šalia šitos erdvės ir turėjo įvykti Durbės kautynės. Dabar važiuosim į vietą, kur atkarpėlę eina Durbos upelis, tai yra Auksodis. Tai yra giria, tai yra pelkės ir jinai tobulai atitinka aprašymą, kad iš pietų pusės ežeras ir tenai įvyksta tas garsusis mūšis, kuriame kryžiuočiai, tai yra karaliaus Mindaugo sąjungininkai, visi beveik žūsta. Einam dar į šventiklėlę, pažiūrėkime mūsų semą. Esam prie senovės šventiklėlės ir jūs matot skirtumą, jeigu katalikiškos, krikščioniškos tai yra statiniai, tai mūsų yra gamta, medis, ąžuolas, akmenys. Ir kas keiščiausia, kai aš čia pirmą kartą atėjau, ta šventiklėlė beveik taip ir buvo. Čia yra išlikusi erdvė, kurioje mūsų protėviai darė apeigas. Šitas akmuo, šitas, kiti buvo paversti į šonus. Bet viskas taip ir buvo. Jūs matot originalą. Tai greičiausiai protėviai šitose vietose atlikinėjo paskutinės apeigas, kurios ruošia keliauti į dausas, atgimti, jeigu žūs mūšyje. Ir šitoje erdvėje mes paruošiam spastus pačiai elitiniai armijai visų kryžiuočių. Bet kai žiūrėkit, mes kalbam lietuviškai, mūsų šventykla Žemaitijai tebestovi, tai yra mes gyvi. Tai mūšio pabaigai jūs be abejo jau suprantat iš vaizdo įrašą, kuom baigėsi. Kryžiuočiai pamažu nyks. Tai dabar eisime į tą vietą, kur buvo suduotas pats skaudžiausias šventasias Romos imperijai smūgis. Durbės mūšyje, kuriame žuvo 150 ordino riterių. Žalgirio mūšyje žuvo apie 200. Tai yra praktiškai pagal reikšmę kaip Žalgirio mūšis. Dabar važiuosim ir pažiūrėsime į Auksodį, į tas pievas, kuriuose ir vyko mūšis. Tai štai dabar esam taške, kuris vadinasi Auksudis. Auksudėje yra akmeninė pilalė. Jinai archeologiškai yra nustatyta apie 13 amžius, tai yra Durbės kaip tik mūšio laikmetis. Ir kuo jinai ypatinga, jinai yra štai va šitoj giraitė. Jeigu jūs pasižiūrėsite, čia matysis toks nedidelis nulinkimas ir pakankamai seniau buvo pelkėta vieta. Ten yra ežeriukai jau padžiūvę, kurių iš pietinės pusės kaip tik yra atėję kryžiuočių armija. Ir jeigu jūs pasižiūrėsite, čia yra vienas Durba ir Darbupis. Tai va tarp tų dviejų upelių, jeigu žiūrėsime, ir buvo ežeriukai ir pelkės, ir jeigu jūs įsivaizduokit, dabar ateina ta kryžiuočių kariuomenė, žino, kad čia yra mažai žemaičių, lietuvių apie 4000, o jų kariuomenė mažiausiai 8000 ir su rinktiniais kariais, tai jie žino, kad jos gali sunaikinti, todėl ir pajudėjo. Tas, kas nutekino, greičiausiai buvo Mindaugas tą informaciją, bet žemaičiai žinodami, kad jis yra Livonijos ordino popiežiaus pavaldinys, ir nutekino. Ir kuom šita vieta ypatinga? Todėl, kad jeigu jūs pasižiūrėsite, jame yra pilna akmeninių įtvirtinimų ir archeologai kai kasi, jie rado tokius rastukus apie 20 cm, bet visur duobutės ir jie ištraukti. Ir jeigu jūs apie Durbės mūšį skaitysit, rastukais tokiais kaip vėzdais ir buvo išdaužytos kryžiuočių pajėgos. Dabar įsivaizduokit, iš ten ateina rinktiniai kareiviai, o kaip tik čia ir yra ta pietvakarių pietų pusė. Čia yra pelkynai, žemaičiai pamažu traukiasi, vilioja ir paskutiniam taške yra žemaičių va šitose miškose iki šiol saugoma valstybės įtvirtinimai žemaičių. Iš 13 amžiaus, tai yra iš 1260 metų. Ir čia įvyksta tas milžiniškas mūšis. Čia yra pelkėtos vietos, kuriuose, kaip paprašyta, būtent rastais yra išdaužoma kryžiuočių kariuomenė. Maža to, ten parašyta, kad po 3 žemaičius paimdavo į vergovę arba nukaudavo iki 100 kryžnešių šitose laukose. Ir dar vienas iš įdomiausių patvirtinimų. Dešiniai pusiai, va štai už šitų miškelių yra 13 amžiaus milžiniški pilkapynai. Vat kaip aš pirštu rodau, šitoj erdvėje visur yra mūsų protėvių pilkapynai. Tai greičiausiai ten čia va tose, čia archeologinių tyrimų šiaip niekada nebuvo daryta. Pagal padavimus vietinių žmonių, šičia palaidotas yra kryžiuočių ordino magistras šitoj vietoj. Kadangi žuvo vienas iš magistrų, Livonijos ordino magistras,
Ir padavimai netgi vietiniai kalba, kad šitoje erdvėje yra, va šitoje miškelėje užkastas ordino kryžiuočio magistras, greičiausiai žuvęs Durbės mūšyje. Po šito mūšio, jeigu mes žiūrėsim, prasideda ne sukilimas, o laisvės kovas. Prūsai nutarė nusimesti kryžnešių jungą. Ir įdomiausiai, kad kryžiuočiai visi bėga į Prūsiją iš tos. Danės upe, kaip mes matėm, patogiausiai grįžti į Prūsiją. Ir kur visas veiksmas prasideda? Kur prasideda laisvės kovas, arba tas vadinamasis neteisingai sukilimas, jis prasideda Prūsijoje. Ne Kuršiai. O kuršiai, kurie dalyvavo kryžiuočių pusėje, kurių vaikai buvo paimti įkaitais, greičiausiai buvo Įpilties prūsai ir Kretingos prūsai, kurie ir praleido dėl tų sąlygų kryžiuočius į šitą erdvę. O žinot, ką padarė kryžiuočiai 1263 metais su Įpiltimi va šičia? Keli kilometrai nuo šitos vietos. Jie sudegino. Kareiviai gavo pasitraukti kariškiai, o būtent vaikai, moteris, seneliai buvo sudeginti. Iš karto po kelių savaičių buvo sudeginta ir Kretinga. Tai vadinasi, tų kuršių, kurie dalyvavo žemaičių kariuomenės pusėje prieš kryžiuočius, ir buvo tai tie kuršiai iš Kretingos, ir Kretinga ten, ir iš Įpilties ten. Ir va šitoje erdvėje tarp Kretingos ir Įpilties yra milžiniški pilkapynai. Tai va čia yra mūsų kariškių palaikai, kryžiuočių kapų neliko, yra tik tai padavimas, kad čia yra magistro, bet tai yra erdvė, kurioje likusiems prūsams tai buvo laisvė ir nuo šitos vietos buvo pradėta kurti Lietuvos imperija. Mes suvokiam, kad mes nesusidraugausim su katalikiškai ir katalikai nori tik katalikybės, ortodoksai nori ortodoksijos, islamas nori tik islamo, tai lietuviai apjungia, žemaičiai apjungia viską savo mintyje Lietuvoje, naujoje Lietuvos imperijoje, kur viskas buvo apjungta, ne religijos, o žmonių siekiai jungtis. Ir va šitoje vietoje buvo padėtas pagrindas Lietuvos imperijai. Skaitau kroniką. Įkaitus, kuriuos su savim buvo atsivedę kryžiuočiai, išlupo akis, o juos sugrąžino jų tėvams. Mes laimėjom, o su įkaitais, kurie liko kryžiuočių pusėje, jūs girdėjot, kas vyko. Jūs įsivaizduojat savo vaikus, ar ne, jums sugrąžintų taip ir pasakytų, va, atnešėm jums civilizaciją. Dabar mūsų protėviai turėjo ąžuolų giraitės, gyvų medžių. Jeigu jūs pažiūrėsite, čia tie gyvi medžiai iškirsti, sustatyti. Mes laimėjom prieš kryžiuočius, bet jeigu jūs pasižiūrėsit, kokie ženklai ten stovi, ir čia nėra skaitomos mūsų pasakos, čia nėra mūsų pergalės skaitomos šitoje erdvėje. Aš visgi kviečiu kiekvieną klausytoją pasodinti vėl po šventą giraitę, visus šitos pastatus apsodinti šventojaisiais mūsų ąžuolais ir viduj pradėti skaityti mūsų tautos didvyriškus žygius. Jie turi neatsiprašinėti, jie turi kompensuoti visą tą laikotarpį. O didžiausia kompensacija pereiti vietoje arabų liaudies pasakų skaitimo prie lietuvių, prie žemaičių, prie latvių, prie lenkų, prie rusų, prie ukrainiečių, prie švedų. Tai padarykim tą šventą erdvę, už kurią mūsų protėviai kovoja, kuri dabar suskaldyta, mes vėl kariaujame, kad galėtumėm apsijungti ne neapykantoje, o būtent tose gyvybę puoselėjančiose šventose giraitėse. Kad mes taptumėm tais gyvaisiais medės, nes mūsų protėviai 1260 Liepos mėnesį laimėjo Durbės mūšį. Mindaugas, jeigu jūs žinote, iš karto atsisakė karūnos, atliko apostazę vasario mėnesį 1261 ar 62 metais. Tai reiškia juridinis jų krikščionybės, katalikybės atsisakymas ir grįžimas prie protėvių. Tai Mindaugas iš tikrųjų Lietuvos valdovų tapo atsisakęs katalikybės 1261 vasario mėnesį. Už tai be abejo, kaip girdėjot, vaikų akis būdavo išlupamos, ausis nupjaunamos, sunaikinama, deginama, bet mūsų protėviai kovojo. Tai va aš tą dabar kovą, sakyčiau, mums reikia pradėti keisti į bendrabūtį, bendrą buvimą, kuriame visi šitie nukirsti negyvi medžiai tampa gyvaisiais. Tapk gyvu medžiu.